Tai sveiki, šiandieną pakalbėsime apie dar vieną Nintendo kūrinį, tai konsolę pavadinimu Family Computer. Tai Nintendo Family Computer yra 8 bitų trečios kartos namų vaizdo žaidimo konsolė, kuri pirmą kartą išleista buvo 1983 metais Japonijoje ir sutrumpintai dažniausiai žinoma ir vadinama kaip Famicom. 90 pradžioje sukūrusi keletą sėkmingų arkadinių žaidimų, tokių kaip Donkey Kongas, Nintendo planavo sukurti namų vaizdo žaidimų konsolę. Atmesdamas sudėtingesnius pasiūlymus, Nintendo prezidentas Hiroshi Yamauchi paragino sukurti paprastą, pigią konsolę su žaidimais saugomais disketėse. Pradinėse planuose buvo numatyta pažangi 16 bitų sistema, kaip pilnavertis kompiuteris su klaviatūra ir diskelių įrenginiu. Tačiau Nintendo prezidentas Hiroshi Yamauchi atmetė tai ir pasirinko pigesnę, įprastesnę disketėmis pagrįstą žaidimų konsolę. 82 metų spalį buvo pristatytas ir sukonstruotas bandomasis modelis, skirtas aparatinės įrangos funkcionalumui patikrinti ir pradėti programavimo darbai. Projekto kodinis pavadinimas buvo Gamecom, tačiau Masayuki Uemura žmona pasiūlė pavadinimą Famicom. Šios konsolės pulteliai, kaip matote, yra prijungti prie konsolės be jungčių. Tai buvo padaryta ne šiaip savo. Toks variantas buvo pasirinktas dėl taupumo. Pultelių dizainas taip pat yra, galima pastebėti, pamatyti, kad jis yra panaudotas iš Game & Watch žaidimų laikrodžio. Ir nors Famicom dizaino komanda iš pradžių norėjo naudoti arkadinės stiliaus vairalazdes, tokias kaip naudojo Atari, netgi buvo išmontavę kai kurias vairalazdes iš amerikietiškų žaidimų pultų, kad pamatytų, kaip jos veikia, kad galėtų padaryti savo vairalazdę. Tačiau buvo susirūpinta dėl vairasvirtės konstrukcijos patvarumo, o tiesiog mąstė tokiu principu, kad tiesiog jeigu vaikas užlips ant vairasvirtės ant grindų, jį greičiausiai sulūš. Tuo tarpu toksai pultelis yra saugus, sakykime, netgi ir užlipus vaiko ant jo, jam turėtų nieko nenutikti. Tai galiausiai jie įtaisė 15 kontaktų išplėtimo prievadą konsolės priekyje, kad būtų galima prijungti pasirenkamą arkadinio stiliaus vairalazdę arba prijungti zaper pistoletą. Kaip matome, prievadas yra šitoje vietoje. Dar kas yra įdomus variantas, tai kad Gonpei Yokoi pasiūlė pultelį taisyti mikrofoną, kuris nėra būtinas, tačiau jis tikėjo, kad vaikai gali pramogauti jo pagalbą. Būtent mikrofonas yra įtaisytas antrajame pultelyje. Kaip matot, antrasis pultelis neturi įprastų select ir start mygtuko, vietoje aukščiau yra mikrofonas ir mikrofono valdymo rezistorius. Tai Uemura priėmė jo idėją ir prie antrojo pultelio pridėjo mikrofonas, tiesiog su idėja tai, kad jį būtų galima panaudoti, kad žaidėjo balsai skambėtų per televizoriaus garsiakalbį, tiesiog žaidimo metu. Na ir pirmoji konsolė buvo išleista 83 metų Liepos 15 dieną už 14 800 jenų su 3 Nintendo arkadiniais žaidimais, kaip Donkey Kongas, Popeye. Tačiau Famicom teko atšaukti pirmąją partiją konsolių dėl blogo lusto rinkinio. Tai buvo smarkus didelis smūgis Nintendo kompanijai. Tačiau po gaminio atšaukimo ir pakartoti išleidimo su nauja visiškai pagrindinė plokštė, Famicom populiarumo šovė į viršų ir išaugo. Ir 84 metų pabaigoje tapo geriausiai parduodam žaidimo konsolė Japonijoje. Pačioje pradžioje, kaip minėjau, Nintendo pristatė sistemą tik su savo kurtais žaidimais. Tačiau 84 metais susisiekus su Namco kompanija ir Hudson Soft, jos sutiko gaminti trečiųjų šalių žaidimus už 30% konsolės licenzijavimo ir gamybos išlaidų mokestį. Tai Famicomas ko gero tapo labiausiai per visą istoriją klonuota konsolė. Klesinti nelicenzijuotų Nintendo Entertainment System aparatūros klonų rinka atsirado per konsolės populiarumo kulminaciją. Dažniausiai mūsų patį krašte iš klonų sutinkami buvo Dendy, nelicenzijuotos aparatinės įrangos klonas, kurį gamino Taivane ir buvo jisai būtent specialiai gaminamas ir parduodamas buvusiai Sovietų sąjungoje ir būtent po Sovietinės sąjungos valstybės, tame tarpe ir Lietuvoje turguose. Tai buvo viena iš tokių dažnesnių pirmųjų sutinkamų konsolių.
90-mečio pabaigoje ir 10-mečio pradžioje Argentinai buvo parduodami įvairūs Famicom klonai pavadinimu Family Game, primenančio originalų techninės įrangos dizainu. Tailandas gamino savo Family FR prekės ženklo Famiclomus, Micro Genius buvo parduodamas Pietryčių Azijoje kaip alternatyva Famicom, o Vidurio Europoje, ypač Lenkijai, buvo populiarus Pegasus klonai. Brazilijai buvo išleistas labai įdomus Phantom System klonas, kurio aparatūra buvo netgi pranašesnė už originalią konsolę, buvo netgi patraukusi pačios Nintendo dėmesį. Nintendo planavo galbūt pasinaudoti šitos aparatūrą atnaujinant savo sistemą, bet tai taip ir liko planuose. Taip pat, nelicencijuotų klonų rinka suklestėjo ypač po to, kai Nintendo nutraukė Famicom palaikymą po 2004 metų. Ir kai kurios egzotiškesnės iš jų sukurtų sistemų pranoksta netgi originalios aparatinės įrangos funkcionalumą. Pavyzdžiui, nešiojamas sistema su spalvotu LCD kaip Pocket Fami, kiti buvo pagamintas specializuotas tam tikromis rinkomis, pavyzdžiui, gana primityvus asmeninis kompiuteris su klaviatūra ir pagrindinė teksto apdorojimo programinė įranga. Taip pat, o Japonija išleistame originaliame Famicome nebuvo jokios blokavimo įrangos, kuri tiesiog neleistų žaisti piratinių žaidimų ar žaidimų tiesiog neskirtų tam regionui. Todėl Famicomo nelicencijuotos disketės tapo labai paplitusios visame pasaulyje. Na ir ko gero puikiai žinote vadinamą geltonai auksą iš turgaus 90-2000 laikų. Tai vat šitos nelicencijuotos disketės klestėjo tiek originaliuose Famicome galima žaisti, tiek ir jo klonuose, dėl to, kad būtent tas pats Famicomas ir neturi jokios blokavimo įrangos, kuri blokuotų šių diskečių paleidimą. Na, pasižiūrėsim tada, kaip atrodo šito Famicomo vidus, pasižiūrėsim, kokios jo yra parametrai, kaip jisai yra sukurtas. Tai tuoj netrukus atsidarysime jį ir apžiūrėsime. Dar galim apžiūrėti jo išorę pradžioje. Tai dizainas, sakykime, toks minimalistinis, tačiau toks irgi ganėtinai unikalus, kuris ir tapo daugelio klonų, tiesiog korpuso dizainas, matome dangtelis, paprastas apsauginis, po kurios slepiasi būtent diskečių slotas vadinamas, lizdas, per vidurį yra diskečio išstumimo slideris, kairėje pusėje power mygtukas, dešinėje resetas. Taip pat japoniškai galima tiesiog išsiversti, yra įspėjimai žaidėjui, kad norint pakeisti, išimti disketę, būtina pirmiausia išjungti kompiuterį, o norint, kad išsitrintų esamas žaidimas, jo esama tiesiog, kaip vadima, jie rašo seivas, nors iš tai nėra seivas, reikia paspausti resetą. Na, kitoj pusė, aišku, yra serijos numeris, trumpai konsolės revizija HVC 002. Na ir matome, kad šita konsolė yra pagaminta 1983 metais. Tai yra viena iš pačių pirmųjų konsolių išleistųjų. Tai va, dabar tada netrukus susitiksime, kai atidarysime šitos konsolės dangtį. Na, štai konsolės 6 varžtukai atsukti, galime nukelti apatinį jos dangtį, po kurias slepiasi pagrindinį ir transliavimo plokštės, būtent. Tai norėdami, aišku, pamatyti visus procesorius, atmintis, CPU, PPU, turime atsidengti dar ir pačią pagrindinę plokštę, tai dar atsukti keletą varžtų laikančią plokštę pačią ir taip pat diskečių slotą lizdą laikančius irgi varžtus. Ir tada pasižiūrėsime būtent tą jos vidinį dizainą, kaip atrodo išdėstymas, mikroschemos ir visa kita. Taip, tai atidarę ir nuėjome atvertę pagrindinę plokštę, mes matome visą būtent konsolės sandarą. Tai konsolės pagrindinį procesorių CPU gamino Ricoh firma, kuri gamino skirtingas procesoriaus CPU versijas, kurios skiriasi NTSC ir PAL regionuose. NTSC plokštė turi procesorių su kodu 2A03, kurio taktinis dažnis yra 1,79 MHz,
Opal plokštės turėjo CPU su kodu 2A07 ir jo taktinis dažnis yra 1,66 MHz. Abu du procesoriai tai yra 8 bitų mikroprocesoriai ir jie turi prieigą prie 2 KB integruotos RAM laisvosios atminties. Tai patį CPU procesorių mes matome štai šioje vietoje. Matome, kad tai yra Rehox firmos, irgi matosi kodas, kad tai yra 2C02, tai yra, atsiprašau, 2A03 procesorius, nes šita būtent plokštė ir kompiuteriukas yra ant TSC regiono skirtas, PAL regionų buvo vos keletas išleista variantų, labai nedaug šito kompiuteriuko versijos. Taip pat matome, greta yra būtent šitas ir šitas mikroprocesoriai, tai yra vadinamos tos SRAM atmintis po 2 KB. Po juo, tai yra viršio, turime PPU procesorių. Dabar PPU tai yra kaip ir konsolės už grafiką atsakingas, jis taip pat yra Rehox firmos procesorius 2C02 ir žinomas jisai yra kaip vaizdo apdorojimo blokas. Na ir kaip minėjau, vadinamas dar PPU. Jo taktinis dažnis yra 5,37 MHz. Taip pat greta su juo yra susijęs vaizdo rodymo valdikliai. Pats PPU turi 2 KB vaizdo atminties. Kai jame yra tiesiog saugomi vadinami spraitai, tai yra atskirų spraitas, tai yra tarsi atskiras objektas ekrane su fonu. Tai tokių spraitų informacijos vienu metu PPU gali saugoti iki 64 spraitų. Ir dar 28 baitus turi pasilikusi tiesiog RAM informaciją saugoti. Na, konsolė vienu metu gali rodyti iki 25 spalvų iš 54 naudojimų spalvų. Tai reiškia, visų išnaudoti vienu metu negali, gali vaizduoti 25. Skiriamoji konsolės geba standartinė yra 256-240 pikselių. Ir konsolė skleidžia garsą per garso apdorojimo bloką, vadinamą PU, kuris yra integruotas į CPU procesorių. Na ir jisai palaiko iš viso 5 garso kanalus. Tai va, tokia yra paprasta kaip ir sandara šitos konsolės. Matome pati konsolės pats blokas turi dulkių, tai tą dulkės mes taip pat nuvalysime išpūsdami ją su suspaustu oru, kad jų čia neliktų. Labai patogus dalykas tokiems valymams, tiesiog galiu parekomenduoti, jeigu kas nežinote, neturite. Tai būtent suspausto oro balionėliai. Kainuoja keletas eurų, bet labai patogu valymui. Nepalieka jokių dėmių, yra saugus elektronikai, nes iš karto oras, aišku, jisai nepalieka drėgmės, nieko. Tai va, saugiai galima išpūsti dulkes tiek iš lizdų, tiek iš įvairiausių plokščių. Tai va, viršuje mes matome dar vieną antrą plokštę, tai yra vadinama transliavimo plokštė. Kaip jau minėjau, aišku, šitas kompiuteris, kadangi yra tikras japonas, tai jisai turi NTSC regioną. Tai prisijungus prie mums įprastų televizorių, dažniausiai vaizdas yra blogas. Nėra garso, vaizdas su daug artefaktų. Tai esu dėkingas Vytautui, dar geriau žinoma kaip Bitlakiui. Jis jau šitą konsolę yra gavęs, pasižiūrėjęs, patikrinęs ir sureguliavęs. Būtent reguliavimas pas jį yra paprastas. Transliavimo plokštė yra paderinami keli rezistoriai. Čia ne rezistoriai, tai yra paderinamos ritės su feritinėmis šerdėmis ir jas atsargiai sukinėjant galima sureguliuoti transliavimo dažnį kanalui, kad netgi ir mūsiškiai televizoriai rodo tikrai gerą vaizdą ir garsą. Tai įsijungsime paskui, ištestuosime žaidimus, pasižiūrėsime, kaip šitas viskas veikia. Tai va, pati konsolė, viskas kaip su ja yra tvarkingai, jau, kaip minėjau, Vytautas patikrinęs yra, ja puikiai viskas veikia.
Tai daugiau prie jos kaip ir nesustosime, tada atsargiai surinksime plokštės atgal į vietą. Dar šiek tiek pasižiūrėsime, kaip atrodo pulteliai iš vidaus, kas juos sudaro, ypatingai tas antro pulto skirtumai lyginant su pirmuoju. Na, susitiksime netrukus surinkus visą kompiuteriuką atgal. Taip, toliau pulteliai pasižiūrime. Pultelius taip pat varžtus atsukome, na ir pasižiūrėkime, kas slepiasi po jais. Atidengėme vieno ir kito pultelę būtent dangtelius. Taip, tai pirmiausia, pirmasis pultelis. Matom. Kryžiukas, Select Start ir B bei A mygtukai. Tai vėlgi pačiam pultelį, aišku, nėra jokių juodų taškų, tai pat originalus kūrinys Nintendo. Ir turime mikroprocesorių pultelį valdantį. Pultelis tiesiog irgi minimalistinis, tačiau viskas labai tvarkingai pagaminta. Gumelės praktiškai naujos matome. Matosi, konsolė buvo labai mažai naudota. Viskas tvarkinga, gražu, elementaru. Antrame pultelėje, tas, kuris būtent neturi to Start ir Select mygtuko, jis turi mikrofoną minėtą. Kas yra įdomu, galime pamatyti, kad jame yra jau nebe vienas mikroprocesorius, bet du. Vienas, aišku, yra tas pats, kuris ir buvo pačiam pultelio valdymui. Antras yra skirtas mikrofonui valdyti, perduoti garsą. Taip, galima atsidengti, pasižiūrėti. Pagrindinis šito antro pultelio dažniausiai gedimas yra susijęs būtent su šitu slaideriu. Čia kadangi yra angliniai tokie specialūs kontaktai ir čia taip pat toksai yra būtent kaip spirokliuojantis kontaktai, jie būtent susidėvi, nebeprisispaudžia tinkamai prie šitų vietų ir arba neišsijungia, lieka įjungtas mikrofonas, tada jisai tokį skleidžia toną pastovų, burzgėsi, arba tiesiog judinant atsiranda traškesys. Mikrofonas, jeigu neklystu, panašu, kad čia yra vadinamas kondensatorinis, greičiausiai, kuris reaguoja į talpos pokytį. Ne anglinis greičiausiai, matau, bus. Taip pat, tiek trumpai apie pačius pultelius, vėlgi tas šiek tiek skardeles, kurios slaiderio čia esančias aš šiek tiek dar atlenksiu, pavalysiu, kad būtent būtų geras kontaktas. Surinksim viską atgal, na ir pereisime prie turimų būtent žaidimų. Pasižiūrėsime, kokios ten disketės yra, jas reiks prieš bandymą išsivalyti, tada pasitestuosim, pažiūrėsim, ar visos jos veikia. Na, toliau, kągi, keliausime prie žaidimų. Tai dar noriu priminti apie pačią tiesiog konsolę. Šitą konsolę įsigijau iš Vintedo, pardavinėjo Lenkas ją. Tai sąlyginai gan pigiai, jeigu neklysiu, su atsiuntimu gavos apie 45 eurai pati konsolė. Aišku, prie jos nebuvo maitinimo bloko, jokių žaidimų, RF kabelio nebuvo pridėta, bet buvo minėta, kad turėtų būti veikianti. Tai va, tokia kaina buvo konsolės. Taip pat Lenkas turi pardavinėję ir įvairių originalių japoniškų žaidimų, taip pat kitokių konsolių, Nintendo ir kitų turi, tai galite pasiieškoti. Tikrai, manau, rasite jo spintą Vintede. O toliau periname, pasižiūrėsime dabar, kokius turime žaidimus ir ką šiandien pabandysime juos protestuoti. Tai visi žaidimai yra irgi originalūs, pirkti iš Vintedo, iš eBayaus buvo, nėra jie brangus, čia gal visi žaidimai šitos disketės atsieja apie 20 eurų panašiai. Tai nieko čia įspūdinga, aišku, nebus, tiesiog taip konsolės pasitestavimo. Tai pirmas būtent žaidimas, na, ko gero, tas žaidimas, be kurio mes jau neįsivaizduojame būtent šitos diskečeros, tai yra Super Mario Bros. Tai dabar kiekvieną būtent disketę pabandysime atsargiai atidaryti, išsivalyti būtent
konsolės, disketės pačius kontaktus, kad neužteršti konsolės. Tai va, tai tiesiog parodau dabar iš eilės, kokius turime tas disketes. Taip, antroji. Trečioji, kažkokia būtent ko gero kartingai. Ar kažkas panašaus į tai galbūt bus. Kaip ir minėjau, daugelis būtent yra Namco, Tecmo firmų, kurie gamina būtent originalius žaidimus. Na, futboliukas. Gerai, tai tada bandau aš jas, kad čia negaišti jums laiko per daug. Atidarau, pasižiūrėsim būtent kaip atrodo viduje disketės, išsivalysime ir bus testas. Taip, disketės atidarytos, na, galim pasižiūrėti būtent kas jų viduje. Na, ir tikrai tai ne kažkokie juodataškiai, matosi tai, kad originalūs būtent kūriniai Nintendo. Visur turime mikroschemas, mikrovaldiklius įvairius, ROM atmintis, būtent žaidimams reikalingus, kad bet kurį paimsime, visur net ir ne po vieną, net ir po keletą būtent mikroschemų turime įdėtų įvairiausių, didesnių, mažesnių, visos yra būtent originalios. Taip. Galite žiūrėti trumpai, kaip atrodo būtent Namco, būtent firmos su Sharp mikrovaldikliais. Na. Čia toksai galbūt paprastesnis jau, su dviem juodais taškais. Pasižiūrim, kas čia per žaidimas būtent šis. Jau išpildytas taip supaprastintai. Tai dabar kaip mes tas disketes, nes matome, jeigu gerai pasižiūrėtume, matome, kad būtent kontaktai yra gana smarkiai pasinešę, jie nėra žvilgantis, vieni labiau oksidavę, kiti mažiau. Kad juos išvalyti paprasčiausiai naudojame trintuką ir kontaktus atsargiai tiesiog nutriname. Ta padarysime su visais būtent visomis disketėmis, prieš dėdami į diskečių slotą, būtent tam, kad paties sloto neužteršti. Tai visas dabar būtent diskečių, visus kontaktus 5 diskečių išvalysiu, surinksime disketės atgal, na ir susitiksime būtent testą, jau tada jungsime televizorių, žiūrėsime, ar šitie žaidimai veikia. Dar vienas dalykas, ką sudedant disketes, reiktų nepamiršti, kur yra disketės priekis, kur yra galas. Tai šiaip, aišku, disketės įprastai galinėje dalyje mes matome būtent ties centru esančius užtrumpytus kontaktus, tai tokias kaip U raidės. Tai būtent tai jau signalizuoja, kad tai yra užpakalinė disketės dalis. Tačiau Nintendo su savo originaliomis disketėmis šitą dalyką supaprastinęs iki minimumo. Disketės tiesiog dėklė yra specialios įpjovos, kurios neleidžia disketės įdėti atvirkščiai. Sakykime, jeigu aš bandau įdėti atvirkščiai disketę, jinai paprasčiausiai neįsideda. Norint, kad jinai tikrai įsitikrins, kad jinai pataikyta yra, ir tik tada iššaukia savo vietą. Ir mes matome, kad šitos būtos vietos, kur mikrovaldikliai, yra užpakalinė dalis disketės. Nes kitoje pusėje mes matom, aišku, visus užrašus. Tai va, dabar po truputį tada renkame toliau disketės. Taigi, kompiuteriuką prijungiam prie televizoriaus, padariau jo kanalų paiešką. Na ir pabandom, pasižiūrim pirmiausia, kaip ar veikia sinchro. Įjungus būtent Famicomą turėtų atsirasti juodas ekranas, rodyt, kad veikia būtent sinchro signalas. Taip, matome, sinchro yra, nėra švarus, aišku, tas vaizdas, tai yra RF kabelis, įvairūs trukdžiai. Kągi, išjungiame ir pabandom dabar įdėti Mario Bros disketę, na ir pažiūrim, ar jinai veiks. Įdedame, na ir jungiam. Na, štai. Puikiai veikia.
Žiūrim pultelį. Spaudžiant viskas reaguoja. Na ir pabandom patį žaidimą. Bent šiek tiek, kas nežino, kas tai per žaidimas, kaip jisai atrodo. Pirmas lygis pereitas. Na, ilgiau nesustosime, ko gero visų puikiai žinoma žaidimas. Pasižiūrim, ar veikia reset mygtukas. Taip, viskas puikiai. Bandom kitą disketę. Išjungiam kompiuteriuką. Spaudžiam ejectą. Išimam. Na, kas pas mus sekantis. Pasižiūrėsime, kas čia per žaidimas. Vėlgi. Statome disketę ir jungiame. Taip, matom 89 metų žaidimas, aišku, japoniškas, užrašai. Na, pasižiūrim. Galim pasirinkti, kokį charakterį čia žaisti. Greičiausiai, aišku, pasirenkame kažkokį vardą, viskas tik japonų abėcėlė. Aišku, žaidžiant reiktų bandyti jungtis vertėją, pasiaiškinti, ką čia mes turime daryti. Na. Kovoti, fight, na, okei. Taip, panašu, kad mane aišku doroja, kaip turi būti. Net sunku išsiaiškinti tą valdymą. Tai va, na, sustojame daugiau, bandom pereiti prie kito žaidimo. Aišku, reikia įsiaiškinti, kai nori žaisti, kaip čia į viską valdyti reikėtų. Taip, toliau bandysim futbolą. Taip, disketė puikiai veikia. Player. Čia turim iš šalių. Atkreipkite dėmesį, įdomus toks dalykas. Turim dar vakarų Vokietijos šalį. Reiškia, pagamintas žaidimas dar iki susijungiant rytų ir vakarų Vokietijoms. Pabando mano mėgstamiausia komanda Brazilus. Na, ką kompiuteris, dar jau Sovietų sąjunga yra, net netkreipiau dėmesius. Prieš japonus, nu gerai. Oi, aš jau į savo vartus vos nespėčiau.
Nesenai tokie žaidimai žaisti, tai net neprisimenu įvaldymu. Nu, kaip ir viskas aišku. Jau tada nesustojame, žiūrime kitus žaidimus. Viskas veikia. Na, toliau kažkokios, greičiausiai, kaip aš spėju, galbūt kartingą ar kažkas panašaus, kažkoks lenktyninių žaidimas turėtų būti. Žaidimas kaip ir veikia, bet... Ai, garsas yra, norėjau sakyti, bet kažkaip garso nėra. Na gerai, dėl aišku viskas japonų kalba. Na, tarkim, pasirenkame šitą. Aišku, visokiausių turime variantų pasirinkti. Kartingų žaidimukas. Vienas mygtukas A gazas, B stabdis. Kažkoks labai panašus būdavo, jeigu gerai pamenu, yra ant kompiuterinių. Taip, tai kaip matome, žaidimas puikiai taip pat veikiantis. Visai gana smagus, aišku, prisiminti retro stiliaus tokių žaidimukus smagiam vakaro praleidimui, kada nors, manau, tikrai skirsim daugiau laiko ir šiam žaidimui pažaisti. Ką, tada bandysime pereiti toliau prie sekančio varianto. Taip. Išjungime konsolę, išėmėme disketę ir turime paskutinį variantą. Čia greičiausiai bus kažkas panašaus į pinball tipo žaidimą. Įdedame, įjungiame, na, ir žiūrime. Taip. Taip, matosi kažkoks pinbolo tipo žaidimas. Sunku net pasakyti, nesiaiškins reikia, ką čia daryti reikia. Matomės, reguliuojasi kamuoliukų išmetimo gale. Toks paprastas, aišku, žaidimukas. Tai va, tada daugiau labai kažko nesustojame tada. Puikiai reiškia visi žaidimukai įsigyti veikiantis, džiugu, nes jie originalūs yra. Pats Famicom kompiuteriukas taip pat puikiai veikia. Tai va, dar ką norėjau tiesiog priminti tokį dalyką, galima yra įmanoma pastebėti, kad žaidžiant ant originalaus būtent Famicom tipo kompiuterio, kuris yra NTSC sistemos, PAL tipo žaidimus, kad kai kurie žaidimai veikia kur kas, ne kur kas šiek tiek, bet tai akivaizdžiai greičiau. Na, aišku, tai tikėtina, kad tokio tipo žaidžiant žaidimus jie tampa, aišku, sunkesni. O tą paaiškinti galima labai paprastai. Kaip jau ir minėjau, kad NTSC tipo procesorius yra šiek tiek didesnė taktinio dažnio nei PAL tipo kompiuterio. Būtent to dažnio ir skirtumai ir lemia, kad tie žaidimai veikia šiek tiek greičiau, nei turėtų veikti originaliame PAL tipo kompiuteryje. Tai tiek šiandieną trumpai apie pačią Famicom
kompiuterio istoriją. Na, trumpas testas, susipažinom su jo schema. Ir kągi, iki sekančio video, kur greičiausiai nagrinėsim Nintendo Entertainment System, tai yra tiesiog Family kompiuterio versija, kuri buvo specialiai išleista ir sukurta Amerikos rinkai. Tai iki pasimatymo kitame video.